renkame geriausią 2010 metų knygą. Į metų knygos titulą vaikų kategorijoje pretenduoja. Čia su Kestutis. Pavardės paprastai nesakau, nes pavardė mano per ilga ir nenoriu su ją nieko gazdinti per daug. Tai pakanka vardo. Ir ką aš darau? Aš paišau paveiksliukus. Tokius, va, kaip čia pavyzdžiui, nu ir didesni šiek tiek, ir net ir labai didelius retkarčiais. Nu ir dar šiek tiek, kaip hobi, parašinėjau šitą. Šiaip tai aš save laikau daugiau dailininkų negu rašytojų. Rašymas, kaip sakiau, yra man tik hobi. Ir aš buvau tuo paprastu iliustruoti labai ilgai, beveik 25 metus, ir ko gero jo ir būčiau ir toliau buvęs ir toliau. Nu, bet kai taip dirbi, tai kažkokiu tokiu lieka. Ten galvoji visokių knibždančių minčių nerealizuotų ir tokių gana tankiai, gana tokių keistų ir net beprotiškų. Nu ir paskui, kai jų ten tiek jau matyt prisikaupė, kad kažkaip reikėjo man visgi jas, reiškia, kažkaip išreikšti, nu tai ir sugalvojau rašyti. Apie ką ši knyga? Šita knyga sudaryta iš keturių istorijų. Papūgos. Papūgos yra apie kūrybą. Teisingiau, ten šiek tiek iš tos kūrybos pasišaipama ir dar labiau pasišaipama iš manęs paties. Nes aš manau, kad iš savęs pasišaipyti visada galima ir netgi reikia. Dabar antroji istorija yra apie vėžlį ir triušį. Tai istorija apie labai didžiulį tą skubėjimą, kuris čia mus visus baigė išvaryti iš proto. Ir kaip pabandyta visą tempą sulėtinti. Tai ten yra šiokie tokie pamąstymai tą kryptim. Dabar ketvirtoji istorija yra apie labai tokį keistą žmogų, kuris vadinasi kampažmogis. Tai istorija apie pakantumą ir toleranciją. Tai va, baltasis dramblys, istorija apie meilę. Ir ta istorija turbūt čia yra pati svarbiausias. Ir kaip tik dėl to, pagal tos istorijos pavadinimą, aš pavadinau ir visą knygą. Nes man tas baltasis dramblys kažkaip taip labai gražiai skambėjo. Ir dar yra ir kita priežastis. Jo ta priežastis yra ta, kad tas dramblys dar be viso kito yra sėkmę atnešantis dramblys.